Mes, Vilniaus, Trakų, Vokės vidurinės mokyklos mokiniai, norime pasveikinti visus Lietuvos žmones su visiems mums svarbia švente vasario 16-ąją, Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Būkime vieningi, laisvi, nepriklausomi ir puoselėkime savo tėvynę Lietuvą. Norime perskaityti savo kūrybos eilėraštį Priesaiką. Pasveikinkim vieni kitus šią džiugią dieną ir prisiminkime visus kovojusius už Lietuvą. Rimta taryba iš tiesų, net 20 vyrukų išdrįso pasirašyti sykiu aktą nepriklausomos valstybės. Dėkojame mes jums, garbingi naštus vyrai, parodyti, kad ir maža šalis, tačiau narsybė geležinė. Didžiuokime visi kartu ir švęskime šią dieną, įsveikinkime vieni kitus už rankų susiėmę. O mes, Trakų Vokės mokiniai, jums tvirtai prisiekime, vasario 16 amžinai liks laisva ir nepasiekiama. Tas, kuris nori būti laisvas, iš tikro yra laisvas. Žanas Žakas Ruso. Pats laisviausias žmogus yra tas, kuris gali būti laisvas net vagoloje. Bernardas de Fontenelle. Tas, kuris laisvėje ieško ne jos pačios, o kažko kito sukurtas tarnauti kitiems. Aleksis Klarelis Pakvilis. Sveikiname jūs visus su vasario 16-ąja.